Sveiki visi, aš esu Alekas ir šiandien jūs mokinsiu apie rezidencijų parametrus, o tiksliau žinutes, teritorijos nustatymus ir draugų priėmimą į savo teritoriją. Pirmiausia, apžvelgsime žinutes. Žinutės tai yra tie tekstai, kurie atsiranda, kai mes įeiname ir išeiname iš teritorijos. Ką su jomis galime daryti? Mes galime jas pakeisti arba panaikinti. Sakykime, mes norime žinutę panaikinti. Šiuo atveju mes panaikinsime išėjimo žinutę. Tai tam veskite res, message, kas lietuviškai reiškia žinutę. Įveskite rezidencijos pavadinimą, šiuo atveju tai būtų 5x5. Ir įveskite remove, leave. Remove reiškia panaikinti, leave tai išėjimo žinutė. Galite rašyti vietoj leave, enter. Tai reikš, kad panaikinate įėjimo žinutę. Kaip matome dabar panaikinę, įeinant žinutę mes gauname, bet išeinant žinutės nėra. Toliau galima žinutę pakeisti. Tam vesime komandą res message, rezidencijos pavadinimas, arba įėjimas arba išėjimas, tai angliškai įėjimas būtų enter, o išėjimas leave. Ir po tarpo įveskite žinutę. Ir, sakykime, įvesime jūs įėjote į 5x5 teritoriją. Ir dabar įeinat ir turėt štai žinutę, jūs įėjote į 5x5 teritoriją. Išeinant, žinutės negausite. Toliau šnekėsime apie teritorijos parametrus. Parametrai šiame plugine vadinami flags, lietuviškai vėliavos, ir jų yra net 6 puslapiai. Aš jų visų šiuo metu neapžvelgsiu. Tačiau, jeigu jūs norite juos pasiskaityti angliškai, veskite komandą res flags klaustukas ir po tarpo galite įvesti skaičių, į kurį puslapį norite eiti. Jeigu jūs anglų kalbos nesuprantat, aš į descriptioną įmesiu lietuvišką vertimą šių komandų. Taigi, bet yra kelios, kurios yra tokios svarbiausios. Tai pirmas tai būtų build, rašosi štai taip. Ji leidžia arba neleidžia, tai yra leidimas žmonėms statyti ir griauti blokus jūsų rezidencijoje. Jeigu jūs padarot true, tai leidžiate žmonėms statyti, jeigu padarot false, neleidžiate. Toliau yra use. Use yra naudoti daiktus, duris, mygtukus ir panašius dalykus jūsų teritorijoje. Toliau yra move, tai yra judėti jūsų teritorijoje. Jei padarysite false, žmonės, kuriems neduosite specialaus leidimo, negalės įeiti į jūsų teritoriją. Toliau yra container vienas iš žymesnių. Tai neleidžia arba kaip tik leidžia žmonėms atidaryti dėžes, finansus ir panašius dalykus. Toliau yra PvP. Jei akivaizdžiai, jei išjungsite, tai negalės kovoti žmonės, jei įjungsite, galės. Yra TP, tai yra leidimas teleportuotis į jūsų rezidenciją. Šitas ir kai kurie kiti parametrai gali būti išjungti, nes serverio adminai taip nusprendė, tačiau tai yra vienas iš variantų. Toliau yra monsters. Šita komanda, jei padarote false, neleidžia monstrams atsirasti jūsų teritorijoje. Jie įeiti tačiau gali. Toliau yra craft, tai neleidžia žmonėms naudotis crafting tables, enchantinimais ir tais dalykais, kurie leidžia jums daryti potionus. Toliau yra komanda redstone. Šis parametras arba leidžia arba neleidžia žmonėms naudotis viskuo, kas susijęs su redstone išskyrus pistonais. Ir galiausiai viena iš svarbesnių, gal net pati svarbiausia, tai yra trusted.
Ši komanda leidžia ir statyti, ir judėti visus pagrindinius dalykus, tai šis parametras dažniausiai naudojamas tam, kad pakviesti draugus į jūsų rezidenciją. Ir tai apžvelgsime tuojaus. Taigi, mes žinome, kokie yra parametrai, dabar mes norime juos uždėti. Tai sakykime, mes norime pakviesti draugą ir leisti jam, kad jis galėtų ir statyti, ir judėti mano teritoriją, ir atidaryti konteinerius ir visokius kitokius dalykus. Tai tam reikia rašyti res ir pset. Pset reiškia, kad mes duodame kažkokiam žaidėjui atskirą parametrą. Tai duosime teritorijoje 5x5, nes toks mūsų teritorijos pavadinimas, ir žaidėjui Karolis. Tebūnie. Karolis. Taip. Toliau rašomas flagas, tai sakykime, mes norime pakviesti draugą į savo teritoriją ir duoti visus tos parametrus, tai tam, kad rašyti labai daug komandų, mes tiesiog įvesime trusted. Trusted angliškai tartusi. Ir rašome true. Kaip manome, parašyta, kad 7 flagai buvo padėti. Ir, ne, 6, atsiprašau. Ir jie reiškia, kad Karoliui buvo leista ir statyti, ir visi kiti sutrasti ateinantis parametrai. Bet yra parametrai, kurių negalima duoti žaidėjui. Pavyzdžiui, monsters, kuri leidžia arba neleidžia monstrams atsirasti jūsų teritorijoje. Tai kadangi negalima žaidėjai, mes turime skirti būtent rezidencijai. Ir komanda tam yra set. Ir po to įveskite rezidencijos pavadinimą ir patį parametrą. Aš, sakykime, noriu neleisti, kad monstrai atsirastų mano teritorijoje. Ir po to įrašykite arba true, kas reiškia, kad mes šiuo atveju bus leidžiame spawnintis. Įrašykite false, kad neleidžiame, arba remove, tai grąžins į default position. Tai būtų, mes rašysime, kad mes nenorime ir parašyta, kad flag set ir dabar pas mane monstrai nebeatsiras. Tai tiek apie flagus. Galite dabar sukonfigūruoti savo rezidenciją, sukurti bet kokio dydžio ir grožio. Ir susitiksime kitame video.